Labas. Sveiki gyvi. Atsiprašau, kad turėjau ten visokių techninių sunkumų. Mano šita transliacija bus lietuviškai. Todėl, kad mes susitarėm, kad mes skaitysime... Aš tai pataisysiu savo kamerą biškį. Mes susitarėm, kad šiandien aš paskaitysiu... lietuviškas pasakas, bet iš tikrųjų, kadangi aš turiu kelias knygas iš savo vaikystės, kurias aš skaitau ir vaikam, savo mylimiem, ir jos man brangios, todėl, kad tai yra mano vaikystė, aš jums jas paskaitysiu, pasidalinsiu. Ir kaipgi... Turbūt pati pirmiausia ir pati mano pati mylimiausia yra Zuikis Puikis. Todėl, kad aš turėjau knygą, kuri visa visiškai susitrynė. Ir pagaliau man kažkas, turbūt mama, nupirko naują. Ir jinai lygiai tokia pati, tik tai tokia lakuota. O mano buvo nutrinta. Ir turiu prisipažinti, kad su šituo eilėrašiu, kadangi aš nelabai buvau didelė, nelabai mėgau jaunystėj, vaikystėj skaityti eilėrašius, su šituo eilėrašiu aš įstojau į konservatoriją. Nežinau, kodėl mane priėmė su juo. Bet taigi, Zuikis Puikis. Aš beveik moku mintinai. O iliustravo šitą knygą Kostiuška, kuris buvo mūsų šeimos draugas. Parašė Mieželaitis Eduardas. Taigi, va. Aš galėsiu jums rodyti netgi iliustraciją. 100 zuikių susirinko, net žalia girelė linko. Pakalbėję, pasitarė, jie mokyklą atidarė. Ir zuikėlė nuo vyžūnų leido mokslams savo sūnų. Zuikė triusė, maudė, prausė, ilgausė. Siuvo kelnis ir liemenė, o liemenėje kišenė. Kepuraitė jam uždėjo ir mokyklon palydėjo. Jis kuprinė ant pečių ir nurūko takučiu. Bėga zuikis. Žydi gėlis, čiulbau bavolungėlis. Argi oras nepuikus, bėgtum, lėgtum į laukus. Neviliokit. Ne. Ir nukūrė pevelė. Pabėgėjas atsidūsta, mato didelį kopūstą. Oi, broleli, ilga ūsi, kaipgi tu nevalgęs būsi. Zuikis lapą nusilaužė ir sugriaužė. Prisivalkęs, zuikis sėdė. Gera būtų pailsėti. Ir zuikutis mikliai dūmė pamiegoti į pakrūmę. Šildė kaitino saulutė, o pavėsį zuikis pūtė. O taip vaisai pūtė. Zuikis Puikis tol miegojo, kol sargiukas nesulojo. Zuikis, strikt! Akis pramerkė ir pamatė piktą sargį. Zuikis spruko nuo sargiuko ir kad rūko, tai nurūko. Pabėgėjęs dar truputį, mato, atslenka laputė. Sveika, zuikė, kur bėgioji? O gal pašoksim klumpakoji? Neturiu aš laiko, sesė, nes einu į pirmą klasę. Valandėlę patrepsėsi ir į klasę dar suspėsi. Lapė snapė nevilioki. Ar tu moki zuikių šoki? Šiandien zuikutį mes pašoksim, patrepsėsim ir išmoksim. Tebūnie, kaip tu sakai, gal pažaiskim neilgai. Va kokia lapė ir zuikis. Ir lapį vilioja tą vargšą zuikį.
apsikvietę senį ežį griežt armoniką paprašė. Juodas varnas dūda pūtė, smuiką čirpino lakštutė. Pilkas vilkas būgna mušė, net geružė ošė, ūžė. Zuiki šoko, ūsaraitė, šoko trypė laputaitė, šoko trypė op, op, op. Mato, saulė vakarop. Oh, dūmė zuikis iš lankos, neišmokęs pamokos. Va kaip jie linksminosi. Kita ryta. Jis pirmasis jau sukiojosi prie klasės. Pamokas išmokė puikiai, susirinko klasiai zuikiai. Sėdi klasėje po du, rašo zuikiai be klaidų. Susigūžęs zuikis sėdė, gal nekvies atsakinėti. Vis kamputį susiriečia, mokytojas jį pakviečia. Paskaityk į ilgausį apie žvirblį ir kaliausią. Zuikis puikis net iškaito, kad knygelės nepaskaito. Visą dieną vakar šoko ir skaityti neišmoko. Zuiki puiki, skeltanosi, pasimokyk, tai žinosi. Mokytojas raito suka, zuikiui puikiai dvejetuka. Zuiki žiūri į dienyną ir galvelę panarina. Sėdi jis į savo vietą, o šarėlė ūsiais rieda. O koks mokytojas, aš visada prisimenu tą mokytoją. Va. Tokiais sakiniais dideliais. Daug zuikučių, daug mažų juokės. Zuikiai, negražu. Zuikis puikis, bus kitoks. Nesimokęs, jis nešoks. Tėtis bus patenkintas zuikio puikio penketais. Zuikių klasiai aš lankiausi ir mačiau ten ilgą ausį. Zuikis mokosi gerai. A pasakyk, kaip tu darai? Va. Va, ir viskas apie zuikį puikį. Tiesa, čia reikia paaiškinti, kad anksčiau geriausias pažymys buvo penketas, o blogiausias pažymys buvo dvejetas. Aš, kaip dabar mokykloje yra, nežinau. Dabar galvoju, ką dar paskaityti jums. Ir, bumtelėjo, yra pora knygų, kurias aš turiu iš savo vaikystės. Viena be viršelio. Viena yra 1900, negali būti 66 metų. Ir tai yra knygutė, kuri vadinasi Burtų lazdelė. Ir labai pamokanti knygutė. Va, zuikis ir ežiukas. Ėjo ežiukas namo. Ir tai beeinantį, jį pasivijo zuikis. Ir pabraukė būtų draugė. Patraukė būtų draugė. Dviesi kelias per pus trumpesnis. Iki namų toli, eina, šnekučiuojasi. O skersai kelio gulėjo lazda. Ir užsišnekėjęs, zuikis jos nepastebėjo. Apsibrido ir vos nepargriuvo. Ach, tu šiokia, tu tokia. Jisai tūžo zuikis, į kad spyrė lazdą, jinai nulėkė toli, toli į šalį. O ežiukas pakėlė lazdą, užsidėjo ją ant pėties
Ir pasivijo zuikį. Pamatė zuikį sežį, besinešantį lasdą ir nustebo. O kuriems galams savo tą lasdą? Kokia nauda iš jos? Čia nepaprasta lasda, paaiškino ežiukas. Čia burtų lasdelė. Zuikis tik taip prunkštelėjo. Ir leidusi jo toliau, jie toliau ir priejo upelį. Zuikis strikt, peršoko upelį ir riktelėjo jau nuo kito kranto. Ei, didžia galvė, mes šalin savo lasdą, su jie į šitą pusę tu tikrai nenusigausi. O ežiukas nieko neatsakė. Šiek tiek atsitraukė atatupstas, įsibėgėjo, atsirėmė lasdą į vidurį upelio, vienu šuoliu liuktelėjo į kitą krantą ir atsistojo šalia zuikio, lyg niekur nieko. Zuikis iš nustebimo net įsižiojo. O, pasirodo, tu puikus šokikas. Aš visai nemoku šokinėti, pasakė ežiukas. Tai šiau šaunioji šuolininkė, burtų lasdelė man padėjo. Ir patraukė jie toliau. Netrukus priejo liūną. Zuikis nuo kimsnelio atkimsnelio huk, šukinėja. Ežiukas iš paskos eina. Ir prieš į save lasdą atkišęs stikrina kelią. Ei, didžia galvi, kut tai pamažu velkiesi? Turbūt tavo lasda? Ir nespėjo zuikis baigti, tik tai paslydo nuo kimso ir įsmuko į liūną iki pat ausų, kad kiek ir būtų prisirijęs vandens ir nuskendęs. Užsikrapštė ežiukas ant kimso, arčiau zuikio ir šaukė. Kipk į lasdą, tik tai tvirčiau. Nusitvėrė zuikis lasdos. Ežiukas kiek galėdamas truktelėjo ir išvilko savo draugą iš liūno. Kai jėdu įsikapanojo į sausą vietą, zuikis sako ežiu, o dėku tau ežiuk, tu mane išgelbėjai. Nu ką tu? Tave išgelbėjo iš visų bėdų vaduojantį burtų lasdelį. O kaip jie apsikabino. O nukeliavo jo toliau ir pačiame didelio tamsaus miško pakraštyje pamatė žemėje gulintį paukštytį. Jis buvo iškritęs iš lizdo ir labai gailiai cipsėjo, o jo tėvai suko ratus viršum ir nežinojo, ką daryti. Padėkit, padėkit, čirškėjo jie, padėkit, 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 padėkit. Listas aukštai niekaip negalima pasiekti. Nei ežys, nei suikis, nemoka medžiais laipėti, o padėti reikia. Ežiukas galvojo ir sugalvojo. Stok prie medžio, paliepė į zuikį. Zuikis atsistojo prie medžio. Ežiukas patupdė paukštyti ant savo lazdos galo. Užsilipo zuikį ant pečių ir kiek pasistengdamas aukščiau užkėlė lasdą ir pasiekė beveik patį lizdą. Paukštytis dar kartą sucipsėjo ir išaukė tiesiai į lizdą. Tai kad nudžiugo jo tėtis ir mama ir prasnojo aplinkui zuikį ir ežiui, ačiū, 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 ačiū. O zuikis sako ežiui, užaunus tu vyras, ežiuk, tu gerai sugalvojai. Nu ką tu, visą tai aukštyn keliančiojo burtų lasdelį padarė. Įžengė jie į mišką ir kuo toliau eina, tuo miškas tankyn. Ir tamsyn. Va, kaip jie kelia. Va, kaip jie kelia paukščiuką. Kažiai toliau. Zuikis. Zuikiui baugų. O ežiukas. Kaip niekur nieko.
eina prieš akį, lazda šakas skiria ir staiga iš kitapus medžio tiesiai prie jų iššoko didžiulis vilkas. Užstojo kelią ir suurzgė stuk. Zuikis ir ežys sustojo. Vilkas apsilaižė, dantėmis sukaleno ir tarė. Tavęs, ežy, aš nekliudysiu, tu dygus, o tave žvairį su ausim ir uodega prarysiu. Sudrebėjo zuikelis iš baimės, visas išbalo, bėgti negali, kojos aukte priaugo prie žemės, užsimerkė, o dabar vilkas jį suvės. Tik ežiukas nepametė galvos, užsimojo savo lazdą ir trinkt vilkui per kučtę. Bum! Vilkas sustaugė iš skausmų, pašoko ir leidosi bėgti. Ačiū tau, ežiuk, tu dabar mane nuo vilko išgelbėjai. O tai priešų vadotoja burtų lazdelį tave išgelbėjo, atsakė ežiukas. Va, kaip norėjo suvalgyti vilkas. Zuiki, o kaip apsikabino zuikį su ežiuku? Nu, kiūtino jie toliau. Išėjo į miško kelią. O kelias sunkus į kalną kyla. O dabar aš šitą knygą užbaigsiu. Nes ten dar liko gabaliukas ir nėra pačio galo. Bet aš manau, kad mes galėsim jį kartu sukurti. Nes aš galvoju, gal padarysim dar vieną sesiją. O dabar labai norėjau jums paskaityti apie lietaus nykštukus, apie kuriuos parašė Violeta Palčinskaitė. Todėl, kad tai yra irgi viena iš mano mylimiausių vaikystės poečių. Bet čia jau 1980 metų knyga, jau palyginti visai daugia. Ir eilėraštis vadinasi Lietučio pasaka. Kas ten trepsi? Kas ten šoka? Kas ten vaikščioja po stogą? Ciku, caku, tuku, tuku. Daug žydrų lietaus nykštukų. Ilgos plonos jų kojytės. Žydro stiklo kepurytės. Ciku, caku, tuku, tuku. Žydro stiklo jų batukai. O kiekvienas rankoje neša po apvalų žydrą lašą. Ciku, caku, tuku, tuku. Daug lietučių sviedinukų. Kuo greičiau į lysvę žalę, pas plaštakę, pas gėlelę, ciku, caku, tuku, tuku. Skuba daug lietaus nykštukų. Bėga, bėga, neša, neša. Atsigert po skaidrų lašą. Kiekvienai mažai žolytei, lapui, žiogui, skrusdelytei. O paskui, kai po truputį ima kaitinti saulutė, jie namo sugrįžta vėliai, pas tėvelį debesėlį. Ciku, caku, tuku, tuku, daug žydrų lietaus nykštukų. Nu va, šiandien tiek. Jeigu pažiūrėsit, man bus labai malonu. Ir iš vis, ačiū visiems, jeigu buvot, sveiki gyvi, nesirkit. Bučiuoju. Ate.